Sveiki visi dar kateliausi kešį jūsų kanalą, mano vardas yra Beata ir sveiki atvykę į dar vieną paveiktų produktų video, tuštučių video, kaip kai kurie žmonės Lietuvoje vadina, kai kurie lietuviai vadina, taip sakant. Ir turiu nemažai produktų, tiesą sakant, turiu dar vieną maišelį, bet to maišelio šį kartą nerodysiu. Paliksiu jį ateičiai, kai jis truputėlį daugiau prisipildys, taip sakant, tai šį kartą bus užbaigtų produktų, bus tik tai viena dalis. Ir šitie filmukai man iš tiesų labai patinka, tiek juos žiūrėti, tiek juos pačiai filmuoti. Ir kągi, jeigu jums būtų įdomu pasižiūrėti, kokiusgi produktus užbaigiau šį kartą, ką apie juos manau, tai žinoma, pasilikite žiūrėti šį filmuką. Ir ką, tikiuosi, kad man nenutiks taip, kaip nutiko su ispaniškaja dalimi, kad kalbėjau 20 minučių ir kamera ne vienos sekundės nenufilmavo, nežinau, kaip tai įvyko, bet žodžiu. Tai žodžiu, tikrinsiu gal kas kažkiek minučių ar filmuoja. Ir kągi, pirmasis produktas, kurį rodau, yra šitos dvi paletės iš Colourpop, veidų skirtos paletės, labai senos ir manau, kad jų jau neįmanoma gauti. Šita yra The Knockout, tai yra paletė su skaistalais ir su highlighteriu ir šita yra nelaimėlė tokia, taip sakat, ar nesubirėjo tas highlighteris, tai aš jau jį išbėriau, žinoma, ir įdėjau tik tai tiesiog tą produktą į krepšelį, kad parodyčiau. Tai dėja iškeliauja į vieną iš priežasčių, kodėl iškeliauja iš šiukšliadėžę, yra būtent tokia, ir be to tai yra ganėtinai senas produktas. Lygiai taip pat kaip ir šitas, kuris buvo bendradarbiaujant su Sonia Esman pagamintas. Aš nežinau, kas yra Sonia Esman, bet tai vėlgi tas pats konceptas, tik tai, kad tai yra kreminiai produktai. Šitas, pavyzdžiui, man atkeliavo pas mane susitraukęs toksai, šitas po to highlighteris jau laikui bėgant irgi susitraukė, tai aš šito produktą iš esmės labai stipriai daug ir nenaudau, man truputėlį taip nelabai norėjusi, kaip sakate, nes aš, man atrodo, jį netgi per klaidą įsigijau, todėl, kad nesu labai didelė kreminių produktų mėgėja, aš turiu minėjai skaistalų, highlighterių ir taip toliau, ir panašiai nedažnai juos naudoju, tai, na, iškeliauja į šiukšliadėžę, taip sakant. Tiesa, atleiskite dėl mano nagų, kurių būklė šiandien nekokia, nes ką tik nusivaliau laką, kuris nudažė mano nagus geltoną spalvą, tai negalvokite, kad aš čia kažkuo sergu, lakas iš tiesų buvo žalias. Bet žodžiu, yra kaip yra, neturiu laiko, kaip sakant, dabar lapuotis nagus, nes noriu nufilmuoti būtent šitą video ir išmesti pagal viską šiukšliadėžę. Ir kalbant apie nagus, tai baigiau šitą acetoną iš firmos Beauty Secrets, jį gaunu Beauty Sally Supply parduotuvėse, bet aš manau, kad Lietuvoje jis negaunamas, man patinka šitas acetonas ir jis beveik visada būna šito tipo filmukose. Kitas produktas beveik užbaigtas, tai yra kremas Hydra Genius Aloe Vera iš L'Oreal. Šito aš iki šiol nematau, kad jis, na, aš neiškojau, tiesą sakant, kurį laiką, bet nematau, kad jis būtų parduodamas Meksikoje, šitas gautas Lietuvoje. Ir man iš tiesų patinka šito kremo tekstūra, man patinka, kad jis lengvai, labai greitai susigeria į odą, bet jie jo sudėtyje yra alkoholio ir laikui bėgant, jeigu jį dažniau panaudoji, sakykime, gali pradėti pastebėti, na, bent jau aš pastebėjau, kad oda pradeda kaip ir džiūti, sakykime, ir mano oda nėra sausa. Tai, nežinau, nelabai rekomenduočiau arba rekomenduočiau naudoti šitą kremą, na, retai, sakykime, atvejais, nes tai yra puikus produktas prieš makiažo, sakykime, visus produktus, jeigu tavo oda yra mišrė, kaip mano atvejais, pavyzdžiui, arba riebi, bet dėl to alkoholio, tai nelabai galiu 100%, sakykime, rekomenduoti. Kitas produktas, apie kurį lietuviškai, man atrodo, irgi turi filmuką atskirai nufilmavusi prieš porą trejitą metų, tai yra Coty Airspun pudra, spalva, kurią aš turiu, yra Translucent Extra Coverage. Man labai patinka šitą pudrą ir tikiuosi vis dar galėti ją gauti čia, nes aš čia ją esu gavusi būtent Meksikoje. Jos yra 65 gramai, tai man jos užtenka labai, labai ilgam, tas man irgi labai patinka. Toliau, kitas užbaigtas produktas, tai yra šita kaukė ir šveitiklis veido, ar ne, iš firmas Freeman, bent jau anksčiau Lietuvoje buvo gaunama šita firma, spėjau, kad ir toliau galbūt gaunama, galite parašyti komentaruose, ir tai yra anglies ir juodojo cukraus šveitiklis arba kaukė, na, čia du viename, ir man labai patinka šitas produktas, esu jį pirkusi daugiau negu vieną kartą.
Toliau užbaigiau šitą kremą rankoms skirtą iš firmos Neutrogena su raudonu dangteliu, bet tai nesvarbu, aš turiu, pažiūrėjau, naudojama dabar mėlynu, su mėlynu dangteliu. Nežinau, koks skirtumas, man abu patinka ir tai yra vienintelis kremas, kuris aš matau, kad tikrai kažkoks skirtumas yra, taip sakant, kai aš jį naudoju, nes mano rankos yra labai labai sausos ir tai yra Christian Game rekomendacija, tai man, na, ne dėl to patinka, bet tiesiog aš dėkoju už tą rekomendaciją, nes tikrai, tikrai pamačiau, sakykime, skirtumą pradėjus naudoti šį rankų kremą. Toliau, kitas produktas beveik užbaigtas, tai yra body lotion, ar ne, kūno toksai, na, kremas, turbūt galėtume išversti Halloween, firmas tiksliai nežinau, bet tai buvo dovana prieš jau nerius metus, vienų draugų dovana, mano, na, man gimtadienio proga, ir tai buvo būtent kūno kremas, kvepalai ir dar kažkas, ir jeigu jums patinka labai gėlėmis kvepiantis daiktai, sakykime stipriai, tai, tai tada jums patiks tiek kvepalai, tiek šitas produktas, bet man asmeniškai nepatinka, taip gėlių gali būti, sakykime, sudėtyje, ar ne, kvepalų, ar ten kremo, bet tai yra čia 100%, sakykime, šitame produkte gėlių, tai man tas nelabai patiko ir jeigu man reikėtų, na, pasakyti, ar aš jį pirkčiau per naują, pavyzdžiui, nes ar man labai patiko ar ne, tai aš jo tikrai nepirkčiau pati asmeniškai. Toliau, kitas produktas yra šita plaukų kaukė iš Garnier Fructis, Hair Food jų linijos, šita yra su kokosu, tai yra vienos minutės kaukė, taip sakant, čia yra pažeistiems plaukams skirta šita kaukė, mano plaukai nėra pažeisti, nes aš jų, pavyzdžiui, netiesiu, nesuku, ten, tarkim, nedažau ir tai toliau ir panašiai, tuo aspektu jie nėra pažeisti, bet žinoma, pavyzdžiui, oro tarša, netgi ir mytyba kažkiek kenkia plaukams, tai man patiko iš tiesų šitą kaukę, tiesa rašo, kad kokosų kvapas, bet man asmeniškai kvepia grinai pina colada arba pina colada, kaip ispaniškai vadinasi. Ir jeigu jums patinka būtent pina colados ir tas kvapas ir panašiai tas gėrimas, tai turėtų jums patikti. Ir jaučiau, kad tikrai plaukai švelnus pas šitos kaukės būna ir kvepia, išlieka kvapas kelias valandas, ne kelias dienas, bet kelias valandas. Tai man labai patiko, iki šiol esu išbandžiusi gal 3 šitos linijos kaukės ir šita kol kas mano mėgstamiausia. Kalbant apie plaukų kaukės, baigiau dar vieną iš Nutrapel. Šita, man atrodo, firma gauname tik tai Meksikoje, tai yra šokolado kaukė plaukams. Irgi plaukai būna labai švelnus, kvepia skaniai šokoladu, man tikrai labai labai patinka, bet senokai jos jau nepirkau, tai nežinau, tiesa, kad ar dar įmanoma įsigyti. Toliau užbaigiau veido skirtą kremą iš Garnier Skin Active, tai yra tokio, pavadinkim, kaip intensyvaus tarsi ar papildomo maitinimo kremas, sakykime. Ir man jis tikrai patinka, toks kaip kasdienis kremas, kaip kasdienis produktas veidui skirtas. Ir jis tik tai, sakykime, man neveikia, jeigu galėtume tai pasakyti, tik tais atvejais, kai mano oda išsausėja dėl kokios nors priežasties, tai tada reikia kažko stipresnio. Bet taip kasdienai man labai patinka. Toliau, išmetu šiukšliadėžę po 100 metų pagaliau šitas paletės iš LA Colors, jos pigios, bet siaubingos tos paletės, tai yra, jos buvo turbūt vienas iš pirmųjų pirkinių čia Meksikoje, kai aš čia atvykau, jos tikrai siaubingas pirkinys, tai, matot, net krenta pačius į maišelį, tai aš nerekomenduoju asmeniškai, šita mėlyna yra Ocean Breeze ir raudonai geltona yra Wild Flowers, tikrai siaubingos paletės, yra pigių produktų, bet kokios firmos ir gerų, bet čia tikrai ne tas atvejis. Toliau kitas produktas iškeliauja į šiukšliadėžę, tai buvo dovana ir man dėl to skauda širdį. Bet dėja, aš nelabai naudoju, jau, kaip sakiau, jau kreminius produktus, kaip skaistalai, bronzatai, tai toliau. Tai yra iš Acost Makeup Italija ir tai yra kreminis būtent, kreminiai skaistalai ir aš matau, kad aš juos kažkiek naudojau, bet kadangi tai yra kreminis produktas ir jis jau seno, kai mano kolekcija, tai jis turi iškeliauti jau į šiukšliadėžę. Toliau užbaigiau, turbūt visą laiką mano užbaigtų produktų
tuose video, kaip sakant, būna šitas produktas, tai yra šitie makiažo valikliai iš L'Oreal, ar šitas makiažo valiklis, puikiai nuvalo mano makiažą ir atsparų vandenį, tai man labai patinka ir visada, kai tik tai galiu, jį perku savo parduotuvėje, nes galima įsigyti dvi pakotės iš karto ir truputėlį būna, na, šiek tiek dar vienas tuščias buteliukas, tai yra šitas Glow Tonic iš Pixi, šitas buteliukas, nežinau, ar yra tas, kurį aš įsigiau už Cold Beauty ir nusinčiau pas Ivelis į Niderlandus, ar tas, kurį nusinčiau pas mamą, tiksliai neatsimenu, bet šitas produktas man patinka. Pixi siunčia savo produktus į Meksiką, bet aš senokai nieko nepirkau ir esu pirkus tik vieną kartą. Tai man patinka šitas produktas, nes tikrai veido oda, aš pastebėjau, kad truputėlis skaistesnė ir savo atveju, bent jau asmeniškai, aš matau, kad jinai švaresnė, kažkaip pora švaresnės, nežinau. Skaičiau, man atrodo, Pixi puslapyje, kad nurodo, kad būtent taip tokia funkcija. Tai žodžiu, man labai patinka šitas produktas. Toliau nežinau, kodėl įmečiau vieną Rexonos dezodorantą. Žinoma, apie šitą laiką iš pabaigiau daugiau negu vieną, bet kažkodėl įmečiau tik vieną. Active Motion su violetiniu dangteliu. Bet kokiu atveju Rexonos dezodorantai man patinka. Toliau užbaigiau šitą tokį mažesnį buteliuką, aš įsigiau pabandymui, kaip sakant, iš Fenty Beauty jų primeris Pro Filter, skirtas veidui, tiesiog iš smalsumo, nes buvau girdėjus, man atrodo, gerų atsiliepimų. Ir galiu pasakyti, kad jis toks kaip per viduriuką man, nei blogas, nei geras, kaip sakykime. Kai aš jį naudojau, nemačiau, kad kažką wow darytų, ar ne, kad būtų kažkos labai didelis skirtumas, nes būna tokių primerių, kur tikrai pamatai, arba kad kaip tepasi, pažiūrėjama, makiažo pudra, ar kaip išsilaiko. Šiuo atveju aš nemačiau kažkokio labai didelio skirtumo, tiksliau jokio skirtumo. Man patiko tekstūra. Jeigu tai būtų buvęs kremas tiesiog veido, tai aš tikrai pirkčiau mielai iš naujo, sakykime, per naują, nes man patiko ta tekstūra, sakykime, to primerio. Bet kaip primeris, tai man, nežinau, nepasirodė kažkoks labai ypatingas. Toliau užbaigiau, kalbant apie primerius, du primerius iš Milani skirtus akių vokams, tai šitas primeris man patinka. Taip pat užbaigiau du lūpų balzamus iš Jack Black, jos visą laiką perkirpu ir iki paskutinio lašelio išnaudoju. Skonis, kurį visada perku, yra Natural Mint ir man tikrai labai patinka. Tai yra vienas iš tų balzamų, kur lūpos, sakykime, nepripranta per daug, kaip pažiūrėjau, su Carmex būna, tai man labai labai patinka. Ir dabar turi būtinai kažkieno mašinos signalizacija kokti, tikiuosi, kad nepažadins mano dušis. Na, liko nebedaug produktų, tai tikiuosi spėsiu pabaigti. Baigiau šitą nagų laką, tiksliau nepabaigiau, bet truputėlis liko dar tik tai Extreme Shine Top Coat iš Essence, nežinau, ar jį vis dar galima čia gauti, bet čia lygiai toks pas produktas, kokį aš pirkdavau tik tai permatomumą buteliukę ir man patiko ir vienas ir kitas produktas, blogoji, sakykime, pusė yra ta, kad greitai išdžiūsta arba tiksliau labai sutrištėja, sakykime, ir ganėtinai greitai jau nebegali naudoti to produkto. Toliau išmetu šitą pakelį iš, turbūt firma vadinasi Scent Sky, Australian Pink Clay, čia yra veido skirta kaukė rožinio tokio molio ir aš tikėjausi ją galėti panaudoti du kartus, bet jie tik panaudojau vieną kartą, nežinau, molis, kažkodėl man nešau į galvą, kad jis labai greit išdžius, bet man patiko, tai buvo su kažkokiu pirkiniu gavau tokią kaip ir dovaną pirkiniu internetu, aš turiu menį. Ir man patiko asmeniškai. Toliau išmetu šituos tris produktus, kurie jau seni, tai yra šitas pravedimai, šitie du pravedimai iš Maybelline, nežinau, ar kas nors dar jos naudoja. Spalva Eggplant, šita spalva man netai patiko dėl to, kad jinai buvo, na, sunkiau buvo išgauti tą visišką tokį tą spalvą, taip sakykime, ar ne. Ir brown buvo geresnis ir juodas, atsimenu, kad tikrai labai juodas, rudas labai rudos, o tas violetinis, tai taip nelabai, sakykime. Ir šitas produktas jau labai senas, tai irgi iškeliauja į šiukšliadėžę iš firmos NYX, jų bazė, ta, kaip sakant, pagrindas šešėliams skirtas, baltas, ar ne, kad spalvos būtų ryškesnis, pavyzdžiui, tokia, kaip šiandien naudojau, ta tokia turkio spalva, tai tiesiog labai labai senas produktas, matosi, kad naudotas, bet aš jį jau išmetu ir jau liko labai labai mažai.
Baigiau šitą produktą iš Kaudaly, toksai mėginukas, aš iškeičiau savo Sephoros taškus į šitą produktą, jau gal 3 kartus kokius, vyno Perfect ir man labai patinka šitas produktas, nors šiame mėginuke yra tik tai 10 ml, bet iš tiesų pastebiu tą skirtumą, kad veido odas tokia skaistesnė, gražesnė, taip sakykim, ir normalus buteliukas šito produkto tikrai labai brangus, todėl aš niekada jo nesu įsigijusi, taip sakykime, bet asmeniškai aš tai jį rekomenduoju. Taip pat užbaigiau šitą maskuoklį iš Colourpop No Filter Concealer spalva 04 ir man patinka asmeniškai šitas produktas. Sugirdėjusiu, kad kai kuriems žmonėms išsausina šitą veido sritį, man taip nėra nutikę. Ir prieš paskutinis produktas yra šitas produktas iš BH Cosmetics, skirtas antakiams, tai yra Flawless Brow Trio, tai yra produktas su 2 šešėliais ir 1 kreminiu produktu, kurio aš niekada nenaudoju, tad jis visą laiką pasilieka čia, taip sakant, bet jau kurį laiką nematau šito produkto BH Cosmetics puslapyje, tai aš spėjau, kad jo jau nebėra, bet man asmeniškai labai patiko. Na ir paskutinis daiktas, kurį užbaigiau, tai yra šitie klijai iš House of Lashes, skirti blakstienoms priklijuoti ir man labai patinka tiek balti, tiek juodi ir aš juos esu pirkusi jau milijoną. Na ir kągi, iki čia šitas filmukas, iki čia mano šiukšlyčių filmukas, mano šiukšlyčių paroda, taip sakant. Tikiuosi, kad šitas video jums patiko, parašykite, ką tik matytų produktų esate išbandę ir jūs esate pirkę ar gavę galbūt dovanų ir kokia jūsų nuomonė apie tą produktą, taip sakant, ar jūs esate jau patenkinti, ar ne, žodžiu, kokia jūsų nuomonė, parašykite viską komentaruose. Ir kągi, jeigu šitas video jums patiko, tai būtinai paspauskite man patinka po juo, pasidalinkite juo savo socialiniuose tinkluose, sekite mane mano socialiniuose tinkluose, taip pat aktyvuokite varpelį, kad gautumėte pranešimus apie kiekvieną mano įkeliamą filmuką, pakomentuokite, ką nors gražaus, tik tai ne apie mano naušinumą. Ir kągi, susitiksime kitą kartą, kitame filmuke. Ta-da!